Kokiuose sektoriuose darbuotojai gali tikėtis šiuo metu didžiausių perspektyvų, mažiausio darbo užmokesčio augimo lėtėjimo, o kurių perspektyvos yra visgi liūdnesnės? Taip, privačiame sektoriuje reiktų pasakyti, kad jau algų augimas jisai yra lėtėjantis. Jau kelis ketvirčius. Ir verslas po truputį darosi atsargesnis, didindamas algas. Ir kur ta alga labiausiai sparčiausiai auga, tai gamyboje, pramonė tai yra, vis tiek ten žmonių reikia ir ten tų užsakymų yra, tai ten algos auga ir turėtų dar turbūt aukti, gal šiek tiek lėčiau. IT sektorius vienareikšmiškai žmonių labai trūksta, jeigu tik tai, kaip sakyti, yra žmonių su įgūdžiai, su noru ten dirbti, visame darbo bus ir algos greičiausiai, na, dar eis į priekį. Ir žinoma, na, šiais metais, jeigu žiūrim faktą, tai valstybinėme sektoriuje yra sparčiausias algų augimas. Bet žiūrint į kitus, dar kitus metus, tai tokį augimą išlaikyti, kaip koks buvo pirmą ketvirtį, kad viešajame sektoriuje algos yra padidėjusios 14% per metus, tai tokio augimo išlaikyti kitais metais, na, nepavyks.